Esam gausinsiam šiandien karvis susėdam kūties maunu šitą į Vitoks dėstų jau džiazą sveik šiandien vars bus, ne, šlapdriba, ko sveik šiandien, šlapdribų dideliaus baisių, ne, nieks šiarek važiuoti pirma. Kažkas vars. Tai kažkas dėtų šuos. Naujokai džiaugiasi pakalniškių karjerų. Kur? Čau, jau zaišpizdėja. Jau galvojau, kas sėks čia kur nors. Pažinėjai, čia nebdu. Kas sakant. Nu, katras pirmas vers. Kap tavo atras. Arun, dėt aukdėlį, kad ten atėjink dėlę. Dėkas su karatelis jau šiek mat, kap sen svabau. Dabar galim tikėti, ne, yra auto muzikas. Ko, pasivažinėjom karjerį. Dabar bandysim šturmuot Vainaudės aerodromą, ne? Važiuosim.
pasistengė. Kur ten perskrėjo? Važiau geriau į patalį. Darbat, kurin vėl? Pagam jo. Pagaiduos, vaikulė, kur čia esat? Labi, labi, smirda čia. Čia... Čia naikintovo garažas, skaitus. Va, te patrūt naikintovo garažas. Duris kažkas ir... Pavuek zuos naikintovai, duris ko. Bandykit viršyti greitį. Into the room. Asfaltį sudruojas, kai ne? Kopu ne, čia kukučia, ne, dydirbė. Tūks jausmas, kai koks pėlis, kad
plotą nupjaut, nuo pačios į. Čia man tą plokštą kažkoks to patirdėt. Bunda, va, šitą žvi. Ai, va. Tada tik tas asfaltis. Nu, ble. O, pati bunkeris. Nu, to, ble, sakau, kap, kap. A, čia žvyrai, ką, kas čia jau? Čia tai pašaukiau neiškelmuoti. Ne, čia kažkas specialiai žiūrėti. Kur tau iškelmuoti, net iš šonas būtas. Čia dar angara. Nukreipiamus šaktas ir kitas nukreipiamus šaktas ten už tas ugniai, kas šildydavo motorėlį vėjimą. Čia Latvijas, Latvijas krūdo tokiai atrodo. Kas čia per? Čia Latvijos ledas jaudo spalvos. Dar pašals nereikiai. Normalia, ne? Galim lėpti. Čia Latvijos rūšės ledas. Kodėl čia ir Latvija, o čia ne Lietuva, o Lietuvos Respublika. Įdomu. Kodėl ne Latvijos Respublika? Nors ant ženklas tai parašyt. Latvijos Republika. Lietuvos Respublika. Reiliai visi žmonių pasipuolė mums tik lėžės. Jį būti teikti kuria. O, jums ten Bartovos trasą, ne? Prosai, ura! Mėginti ten.
va, pasižiūrėkit, paus. Va, va. Šitas kaitas tai naujukas. Su kėdukas tokias atvažiavom, tokį, nu, sportininką vadinais. Nieko, nu, išmokysiam. Kas dabar pakelsiam, kad tas Lietuvos pramonį aulinsiais tol pirkį. Kaip tas ir gips kartonį? Na va, du senas. Iš porvėnį žmogų. Vien kart. Nu, į malę.